Lūvė, Doris atrakintas, ta korona dabar ir aguota, aguotiki, nu kur esi, nu, aguota. Nu, tu mata, anos ničenė, nu, ta korona dabar ir, nu. Vė. Nu, fala, fala. Oi, tu, oi, su paskeli tu, nu, tu. Na, ale jau sakau, aguota, dienos metu myguot, jau mus ekvenis apsieda, nu. Kuo tu dabar čia gandinis, nu, širdis netikulis nuoja, nu, pablūda visai, nu. Na, ale, tai kad tu čia dabar dirbi, po, jau po. Atėliauji, nu, tai jau ir ryte pradėjai vakare, nu, jau du sykius varyti pradėjo, nu. Eik ant čia pliurpi, sak, pečių, dūną pakišau, žinai, pečių, sakau, biš prisijėsiu, žina, palsijėsiu, ko matau, ir nepajutau, matau, kaip užmigau, duk iš dyną, juk žina, kad niekada mygtų, ne, per kur, naktį musie blogam įguojau, dėl to va jį užsnūdau, nu, bet patano. Aš ir sakau, ką visi lauką degės esmet, jau nusiekta tavo dūna, sodegi. Ach, tu kas tau čia šiandien, tu nuo gandienys, ta tik porą valandų tekepu, nu da pusvalandas drąsia gali laikyt, kokį tau su... Ale tikra čia kažko biški degėsia jautas. Sakau, kas ne. Šiupini vyriau ant pečiaus palikau kauntanis, ką grįž nepritektų, nusiek prisvila leko. Oi, eik, sieskės. Nu. Man niekada žiruoka, miški dugna patraukė, bet da gera bus. Aš dabar pytų, gal tau liudelį pirsiu. Ne, nur, nes nevalgiau. Eik, tik tas į tą porybėsi, o žina žymą atsargų reik daugiau per lauką, perėjai vėl gali valgyt, nieką nežinau, įpilsiu. Žinuoka, kodėl aš maistą nepūstis, nu ką pilk. Nu, į nieko pūstit, reik džiaugtis, kad tik įkuo. Žinuoka, aš senu papručiu tau vadunikės atnešiau. A tai jau šiandien iškepė. Nu, tai jau tap, ne tap, kad tu jau mygti dienos metu. Aš jau nuo pačią rytą dunikį pašuoviau. A tu atsimeni, kad šiandien šventos agūtas. Nu, žinau. Nu, tavo, praeitas metas pas tavi šventėm danagūtas dyną. Bet kažkap ta tavo dūna tokia atrodo, ką pasenusi, pokyti. Ta, sakau, šį metį įsikepsiu pati. Nu, aš žinuok, tai šį rytas neskubėjau. Sakau, o kuo dabar? Astriuoks, žina, juk nesuais, ką kožna metą, ką būdavo kaimynų pilna troba, dabar žina negal, sakau, hai, te pasiuntiek, apsakant, nu, sakau, nesikelsiu tarp ankstenos, kol tam pečių užkūrenu, ar aš žinok, dabar tai ją tai ir užkepę, gausi laukų, mano du nekiai iškeps, kad man iš numų neišneštum, ir dar kai vaizdusiu tokį iškepį ragą, savo vakų vakams parnešiu du nekės lauktojo. O ta gera? Bet jau užkišu burnas tim vakų vakams, tai žina vaką palikanus pas mūnės. O tokiu davimu dūdas putas truobas, einas, lentynas, bild, mūn galva pradėjo sauktis, galvoja, nu pasako, tik jis prūtis savo vytą atsistatys. Tavo, o tas mažasis, Petriuks, jau žina, nu pas mažas tas vakų vaks, jau į toks pasiotis, dūd proleži lendi. Tai aš iš to pasitimą jam sakau, žinok, lysi pro lyžėm, užaugęs paliksi pleksikų pros. Žinok, mūna undanis, aš mislį jų kavaks buvo nusiekti po lyžę landžioje, nes dabar pleki švitką pjauns mynulis. Ale, tikra, o tą aš nepamislėjau. Ale, bet dūnas nepadau, gal nuoju užkansti. Tavo, kur tikim, saka, netikėk tas prietaras. Nu. Nu, tad, žina, tas Petriuks mūsų toks pasiutęs ir mokyklo kevalinių nespėlėk ten visokį velnį ten prisidėrbęs, tas susimaušęs tada, aš įsakau savo vaikams, žinokit vaką, nusiek, kad tas vakų vaks gimi, peilį ašmenis buvo į viršų. Bet tu žinok, ką būtelį tap nepadėk peilį. Gera, nu šitas velim, kad pjuojau tie. Nu, ale! Kaguotas, nu, žiūrėk, kad tavo dūnas iki švitka prieti,
irgi nenorėjau pusikepą lanzikę duoti, juk neapžiuosi. Pas mane dūlas tikrai niekada netrūka, įtikiuos, kad niekada jį netrūks anuos. O žinome, kai truobą statėm su Antaniu, į dūnas į pamatus įdėjom. Nežinau, ar tas mačia, kas, bet anuos tikrai žinuok, niekada jau nepristiga. Buvo... O žinau, stantuose papliuotkina pašnekat, kad aš jau ne prie šių laikų, kai jau tokių senų tradicijų, aš lok laikiausiu laikysius, kas lėstų nelemona švens maist. Žinok, jeigu tik ir aš tų tradicijų laikausiu. Nu, bet į naujojų neatsisakau. O žinok, jau mano tanyta, kokia buvo tų senų tradicijų nešėja, užsimanydavo dūną tiek. Na, reikėdavo man su girnom sumalti grūdus. Nu, bet ūgi vėl tu būdavo pirkti parduotuvį. Nu, bet pamanyk išmislas. Nu, ir aš per 2 valandas valdau tik vieną sykį. O da, kitas sykį grūda būdavo nelabai išdžiūvę, tada ilgiau trukdavo. Nu, jau tam būna užvinių tikrą užsnis buvo. Mūsų jėkta tavo anytant tave sakys, už ko neturėjo. Va, mūna vadėlį, tai žinok, visada grūdus gerai išdžiovindavo prieš malant, va. Rudenį žymą supildavo į pečius grūdus padžiovint, o vasarą iškuodavo kymą marškas, į anus supildavo prieš saulį, kad išdžiūtų. Į mūn lipdavo, ką maža vaks buvau. Nu, dabot, kad aš tas neišlėsiuotų, nu, kad nubodė būdavo. Pamanyk, aš tas dabot, o ta vieta, o ką būtų reikės tom girno malti. Ta nemaltų čia taip. Suriešovė. Pasakė Aitris, nu, esu malus ir aš toms girnoms, žinau, kas tas jį. Nu, gal ne tik tik tu, bet ale vis tik. Bet man tai tikdavo, žinau, buvau tokia jauna dailį, da, žinuok, į dainių darau tas mailimą dainelės, žinuok. Nu, gražiai jau, o jėzau, kokias gražias tos dainelės. Nu, žinau, kad ritmas jisai vienuots būtų ir netap nenubuodė, man patek geri prisiminimą. Tikra gražas tos dainelės buvo, da dabar galvote beskanda. Nu, jė. Malu, malu, aš viena, pasižiūriu jau dieną, zūkid, zūkid, girnelės, linksminkit jūs mani, zūkid, zūkid, girnelės, linksminkit jūs mani, o jūs mano kaselės, vis po šiaurų vėjelį, zūkit, zūkit girnelės, linksminkit jūs mani, zūkit, zūkit girnelės, linksminkit jūs mani, o jūs mano rankelės, vis po šiaurų vėjelį, zūkit, zūkit girnelės, linksminkit jūs mani, zūkit, zūkit girnelės, linksminkit jūs mani. Nu, tikra gražas, tai labai gražas, labai gražas. Ale čia mūdvius įsvajuojo, jau matą reikia dūną iš pečiaus paimti, eina mus jėka. Ta toje, kas da pavalgysiu. Nu, gera, to jau sparesiu. O, dunėki, iškepinu, kad daili, o, kvepu, kapu, skane. Mėly kaiminėlė, šįmet nesusiteksma. Ta dunėki, kepkitės pat. Linkim, kad tos dunikės niekada netrūktų. Tikėmės, kad greit galėsime susitikti, nu į pažadam būtinada tos dunikės iškepti. Iki susitikimų.